Однако diena būna viena ypatingesnė už kitą, ne? Ar visos dienos vienodos? Salė tyli, žmonės tyli, klausosi ir tyli matyti dėl to, kad nežino, kuo tai grėsia. Atsakymą neaišku, kuo grėsia. Ne? Viskas yra labai paprasta. Šiandien mes turime dieną, kurią esame pašventę viešpaties Jėzaus Kristaus įvykdyto, įgyvendinto pateisinimo, atpirkimo darbui prisiminti. Kartu šiek tiek tai susijęsime ir su mūsų fizinė dvasinė egzistencija kaip žmonių. Ir vis dėlto daugiau yra skiriama dėmesys būtent Kristaus darbui šiandien. Ir aš norėčiau kartu su jumis paskaityti laiško romiečiams trečiojo skyriaus keletą eilučių, paskui penktojo skyriaus keletą eilučių. Būkit malonus, galite atsiversti ir įsiklausyti į tai, kas yra aprašyta, apreikšta mums viešpaties raštuose. Laiškas romiečiams, trečias skyrius nuo 23 eilutės. Ne tik kad nuo 23 truputėlį. Nuo 21 eilutės skaitysime. Apaštalas Povilas, aiškindamas tai, ką įvykdė viešpats Jėzus Kristus, kalba štai tokius žodžius. Bet dabar, šiandien, šio laikotarpio, bet dabar, nepriklausomai nuo įstatymo, yra apreikštas Dievo teisumas, kurį paliūdėjo įstatymas ir pranašai. Dievo teisumas tikėjimo į Jėzų Kristų, duodamas visiems, kurie tiki. Nėra jokio skirtumo, nes visi nusidėjo ir stokoja Dievo šlovės. O išteisinami dovanai Dievo malonė dėl atpirkimo, kuris yra Jėzuje Kristuje. Dievas jį paskyrė permaldavimo auka, veikiančią per tikėjimą jo kraujo gale. Amen. Laiškas romiečiams penktasis skyrius. Nuo pirmos eilutės. Taigi, išteisinti tikėjimu turime ramybę su Dievu per mūsų viešpatį Jėzų Kristų. Pasakykime visi, garbė viešpačiui. Amen, garbė viešpačiui. Taigi, išteisinti tikėjimu mes turime ramybę su Dievu per mūsų viešpatį Jėzų Kristų, per kurį tikėjimu pasiekime tą malonę, kurioje stovime ir džiaugiamės Dievo šlovės viltimi. Ir ne vien tuo, mes taip pat džiaugiamės sielvartais, žinodami, jog sielvartas ugdo ištvermė patirtį, o patirtis viltį. O viltis neapvilia, nes Dievo meilė yra išlieta mūsų širdyse per šventąją dvasę, kuri mums duota. Mums dar esant silpniems, Kristus savo metu numirė už bedievius. Vargu ar kas sutiktų mirti už teisų, nebent kas ryštųsi mirti už geradarį. O Dievas mums parodė savo meilę tuo, kad Kristus mirė už mus, kai tebebuvome nusidėjėliai. Tad dar tikriau dabar, kai esame išteisinti jo krauju, mes būsime per jį išgelbėti nuo rūstybės. Jeigu, kai dar buvome priešai, mus sutaikė su Dievu jo sūnaus mirtis, tai tuo labiau mus išgelbės jo gyvybė, kai jau esame sutaikinti. Amen. Didelį raštų ištrauką, bet tiems, kurie esame patys skaitę Naująjį Testamentą, tai nėra nauja ištrauka, jinai turėtų būti pažįstama ir mes dabar tik tai prisimename, atkartuojame tai, ką turime savo širdyse jau Dievo šventosios dvasios įdėta ir žodžio įdėta. O įdėta yra visa Evangelijos istorija. Ne? Ir visai nesiniai mes kalbėjome apie žmogų. Kas toks žmogus yra kūne? Ką žmogus turi savo dvasioje? Šviliuosi, kad šita mūsų kalba buvo naudinga. Ir jinai paskatino didesniam susivaldymui. Drausmingesniam minčių, jausmų ir kūno gyvenimui. Amen. Gali būti, kad nepaskatino niekam.
Nes mūsų mintis ir širdis yra pririšti prie žemiškų dalykų. Ir mūsų viena viltis yra pasistatyti savo šiltnamį. Ir kad savo gyvenime mes gyventume kaip šiltnamyje augančios daržovės. Gaivus oras, jokių audrų. Nuo visko apsaugoti, gyvenam ramiai ir patogiai. Kiek iš mūsų norime gyventi ramiai ir patogiai, kilstelėkime ranką. Nebijokit, čia negėda. Savo žmogiškumo mums nereikia gėdytis, kaip jūs atsimenat, mes visai neseniai kalbėjom, ar ne. Ir Ekleziasto knyga, jeigu jūs skaitysite, apie ramų ir patogų gyvenimą yra štai tokie žodžiai. Kada paklausi žmogaus, kaip tu gyvenai, kaip tu nugyvenai savo gyvenimą? Atsakymas yra vienas. Gerai. Papasakok ką nors iš savo gyvenimo. Ir patogiai gyvena žmogus, sako, nu, a ką čia pasakot? Valgiau, dirbau, suvažinėjau prie Viduržemio jūros, nu, nėra ką pasakot. Ar nesutinka? Netgi tas, kuris gyveno patogiai, Ekleziasto knygas sako, jis nedaug ką tai atsimena. Nes viešpas džiugina širdį, viskas gerai. Džiaugiuosi, ko, viskas gerai, nu, nėra ką pasakot, kaip ir gerai. O kas turėjo išbandymų, sunkumų, sukrėtimų, kas kariavo karą, kas statė kažką didingo tokio, nu, bent jau namą statėsi, tarkim, čia kaip pavyzdys toks materialus, ar ne, kas siekė žinių, kas siekė mokslo. Papasakok, ką nors, kaip tu gyvenai. Ir tėtė arba mama arba senelis pasako, jei vaikeli, kaip pas mus buvo, oi, kaip mes dirbdavom, įsilipę iki juostos į, tarkim, kokį ledinį vandenį, ten bėgom nuo vienų, slėpėmės nuo kitų, lakstėmės ten, o kaip mylėjom, o kaip dainas dainavom, pasižiūrėkit, kaip seniai žmonės sako, kaip mes dainas dainuodavom, net užsimerkė ten ir dar kažkas su didelė aistra ir panašiai. Tie, kurie turėjo išbandymo, tie, kurie turėjo sunkumų ir juos perėjo, turi ką papasakoti. Ir tai tampa jų turtu, dažniausiai. Ir įsivaizduokime du žmonės. Ta, kuris gyvena šiltnamyje, važiai tariant taip, ir kokį nors biblinį herojų Samsoną. Vienas gyvena patogiai, o Samsonas, jūs atsimenat, turėjo visokių nuotykių, apie jį daug papasakota Biblijoje pakankamai, ar ne? Ir vieną dieną jis išėjo į lauką ir susirado asilo žandikaulį. Ir su tuo žandikauliu užmušė berods 300 priešų. Ir paskui padarė daug visokių kitokių garsių dalykų. Taigi dabar mūsų pačių širdis prie ko labiau yra linkusi? Ar prie tokio didvyriško gyvenimo, kaip Samsonas, kad gyveno? Ar prie tokio ramaus gyvenimo, kokį gyveno, ali, kas čia gyveno, tokį ramų gyvenimą, dabar neatsimenu. Saliamonas. Ką? Saliamonas. Saliamonas pakankamai įdomų gyvenimą, tokį irgi gyveno šitą. Gerai, tokį ramų šiltnaminį gyvenimą. Aš tikiu. Mes esam priversti nugyventi neramų gyvenimą paties Dievo valia. Nes kitu atveju, kaip šitam anekdote yra pasakojama, vienam gulėtumėm prie jūros, valgytumėm bekrentančius kokosus ir nieko neveiktumėm. Nes nu kam veikti, jeigu saulė šilta, ramu, kokosai krenta, valgyti yra, lieka tik tai mėgoti, džiaugtis, žaisti ir ilsėtis. Ir Dievas yra priverstas priversti žmonės judėti ir pasiekti tai, kas juose yra dėta, realizuoti tai, kam Dievas yra juos pašaukęs. Taip yra. Bet aš tikiu, kad dauguma giliai širdyje mes norime būti didvyriais, norime daug pasiekti, norime būti garsus savo darbais ir poelgiais, ar ne? Ir va šitoj vietoj mums ir yra reikalinga teisingai nusiteikti, teisingai nuteikti savo pačių sąmonę. Kūnas mūsų traukia prie žemės, ramus, pagulėt,
šiltai, gerai. O dvasia sako, ei, kariau, pasiek, pirmin, koguli, pakilk ir eik, ar ne? Ir visa mūsų kalba apie žmogų, praeitą kalbą iki šio sekmadienio, buvo stengimasis paskatinti būti labiau žmonėmis. Stengimasis paskatinti, atverti savyje, atpažinti mumyse veikiančias jėgas ir žengti pirmin, atverti tuos dvasinius turtus, kuriuos Dievas yra į mūsų dėjęs. Ir mes dabar periname prie Naujojo Testamento kalbos apie žmogų. Ir keletą tiesų mums yra būtina paminėti apie tai, koks yra žmogus iki Kristaus arba be Kristaus ir koks yra žmogus su Kristumi. Ir štai mes skaitėme laiško romiečiams tai tam tikras eilutės, kaip pamatinės eilutės, bet noriu jas praturtinti ir praplėsti dar kitomis rašto ištraukomis. Koks yra žmogus be Kristaus? Keletas minčių. Visų pirma, ką reikia pabrėžti, tai mintis tokia, kad be Kristaus žmogus yra atskirtas nuo Dievo savo dvasia. Neturi jokio ryšio su viešpačiu Dievu. Biblija šito būsina vadina mirusio būsina. Žmogus yra miręs Dievu. Ir prigimtinis žmogus, sielinis žmogus, visi jo interesai ir visos mintys yra nukreiptos į ką? Į žemiškus dalykus, į materialius dalykus, į šito gyvenimo kasdieninius dalykus. Aš noriu to, noriu ano, noriu kito. O kur yra Dievas? Dievas yra dvasia, Dievas yra aukštai, jis yra už materialaus pasaulio ribų. Todėl tas, kuris susikoncentravęs visą savo esybę į materialius dalykus, jokių būdų negali patirti Dievų, jokių būdų negali pažinti Dievų. Niekas jų nesuveda kartu. Todėl viešpats Jėzus Kristus, kartą kalbėdamas žmonėms, kurie jo klausėsi, Jono Evangelija 5 skyrius, būkit malonus, atsiverskime, Jono 5, 25, 29. Jisai kalbėjo apie žmonės ir sakė, ne visiškai tiesiogiai, bet tarsi perkeltinė prasme pasakydamas, kokioj padėty yra žmogus. Jono 5, 25. Kas atsiverčia greičiau už mane šitą skaitykit. Iš tiesų sakau jums, ateina valanda ir dabar jau yra, kada mirusieji išgirs Dievo sūnaus balsą. Ir kurie išgirs, tie atgis. Iki 29. Taip? Ir toliau, jo. Gerai, nes kaip tėvas turi gyvybę pats savyje, taip davė ir sūnui turėti gyvybę pačiam savyje. Ir taip pat suteikė jam valdžią teisti, nes jis žmogaus sūnus. Nesistebėkite tuo, nes ateina valanda, kai visi esantys kapuose išgirs jo balsą. Ir tie, kurie darė gerą, išeis gyvenimo prisikėlimui. O kurie darė blogą, teismo prisikėlimui. Amen. Girdime viešpats Jėzaus kalbą apie du prisikėlimus. Apie prisikėlimą žmonių, kurie girdėjo jo balsą, ir apie prisikėlimą žmonių, kurie guli jau kapuose. Ir kalbėdamas apie tuos, kurie girdi jų Kristaus balsą, sako, tas, kas patikės, tas taps gyvas. Kas išgirs Kristaus balsą, tas bus prikeltas iš tos dvasinės mirties. Taigi, išvada, iš tikrųjų iš prigimties visi žmonės yra atskirti nuo Dievo gyvybės, nuo Dievo egzistencijos patirties dėl savo nusiteikimo, dėl savo dvasinio gyvenimo padėties arba būsenos, jeigu taip galima pasakyti. Laiške Efeziečiams antrame skyriuje taip pat turėtų būti žinomos tos eilutės. Apaštalas Povilas sako, jūs buvote mirę nusikaltimais ir nuodėmėmis, kuriuose elgėtės. Jūs buvote mirę. Taigi, dvasioje žmogus yra miręs. Nagi, kas greitas vartyti Bibliją, atsiverskite. Pirmas Korintiečiams antras skyrius 14 eilutė. Pirmas Korintiečiams 2:14. Kas ten pasakyta?
žmogus neprima to, kas yra iš Dievo dvasios, nes jam tai kvailystė ir negali suprasti, nes tai dvasiškai vertinama. Sielinis žmogus, vėlgi, tas, kuris gyvena norais, geismais ir sako, tas, kuris gyvena galvodamas tik apie materialų gyvenimą ir materialų pasaulį, nepaėgia priimti Dievo tiesos visiškai. Kvailystė jam yra tai, kas yra kalbama apie Dievą. Mylėjai broliai ir seserės, tie, kurie ateina, žmonės, tie, kurie ateina, tai bažnyčia čia, arba žmonės, kurie nueina į kitą bažnyčią. Atkreipkime dėmesį, argi nebūna tokių dienų, tokių apsilankymų pamaldose, kada mes pasakom savo, jog jokios naudos negavom. Bet ne dėl to, kad žodis buvo kalbamas prastas kažkoks, arba netikęs, arba nenaudingas. Kartais pastebėkime, mes net nesugebame išgirsti to, kas yra kalbama. Nes mūsų mintis yra kažkur už pamaldų. Ir nuolatos mūsų protas užimtas kažkokiais apmąstymais. Ar tai apie save patį su jausmais savo. Ar tai apie kažkokius artimuosius. Ar tai apie darbus. Ar tai apie gyvenimą. Arba yra kažkokios jėgos, kurios tarsi nuneša mūsų dėmesingumą, nukreipia mūsų dėmesingumą nuo kalbėtojo į kažkokius pašalinius dalykus. Ir paskui sunkiai bandome prisiminti, nu apie ką buvo kalba, apie ką buvo pamokslaujama. Ir va šitoj vietoj velnės veikia ir mūsų pačių kūnas yra gyvas. Ir va kada mūsų mintis ir jausmai yra nukreipti į tos gyvenimiškus, žemiškosius dalykus. Mes nesugebame išgirsti Dievo. Mes nesugebame priimti Dievo perkeliamos, ta prasme perteikimos žinios. O kalbėtoje, kuris kalba Dievo žodį, dažnai laikome tik žmogumi. Nes iš esmės mūsų nusiteikimas turėtų būti, kada į sakyklą užlipa žmogus, mes turėtume ypač sukaupti savo dėmesį, nes Dievas ruošiasi prabilti. Aišku, kalba žmogus. Todėl Viešpats mums yra palikęs taisyklę, kada jūs išklausote kažkokio perspėjimo, patys asmeniškai patikrinkite Biblijoje, ar tai yra taip, kaip yra sakoma, arba kaip buvo pasakyta. Taip. Todėl miręs žmogus negali patirti Dievo. Prikelti dvasioje žmonės gali apkursti ir širdis gali aptukti. Ir mes taip pat galime nesugebėti išgirsti Dievo, patirti Dievo. Vien dėl to, kad mūsų kūnai prisikelia, mūsų kūniškumas prisikelia ir mūsų visi interesai nukrypsta tik į žemiškus dalykus. Mes imam sakyti, nieks nežino, kaip ten bus po mirties. Mums reikia gyventi čia ir dabar, šiandien. Ir čia jau yra mūsų bėda. Mūsų bėda. Su tuo tikintiesiems reikėtų mums patiems susitvarkyti, o tie, kurie pasaulyje be abejonės turėtų išgirsti tikėjimo žinią ir suprasti ją ir taip pat imtis sprendimo, apsispręsti ar tikėti, ar netikėti. Taigi, pasižiūrėkime į žmonės pasaulyje iš tiesų. Žmonės be šventosios dvasios. Iš tiesų, visas pasaulis yra pamaldus. Bet koks yra pasaulio žmonių maldingumas ir pamaldumas? Yra keista, bet kai kurių pamaldumas žymiai viršyje mūsų atgimusių iš šventosios dvasios pamaldumą. Kai kurie meldžiasi ilgiau, skaito ir domisi įvairiausią literatūrą uoliau, negu kad tie, kurie mes sakome, mes esame atgimę iš šventosios dvasios. Bet vat pasaulietinio pamaldumo arba pasaulio žmonių pamaldumo objektas yra labai dažnai stabas. Ir girdit? Stabas. Žmonės patys nusprendžia, kaip jie garbins Dievą. Žmonės patys nusprendžia, kaip jie gyvens savo pačių Dievo akivaizdoje. Žmonės dažniausiai neieško Viešpaties Dievo apreiškimo, ir tiesos pažinimo, bet sako, o mes darysime taip, nes
įvairių priežasčių čia būna. Kai kuriems angelas kalbėjo, kai kurie matė apsireiškusią, tarkim, mergelę Mariją, kai kurie matė patį Jėzų apsireiškusią. Ir iš to kyla daugybė įvairiausių tradicinių dalykų, kuriuos pažinusieji tiesą mes galėtume drąsiai įvardinti kaip stabmeldystę. O stabmeldystė yra didžiulis nusikaltimas Dievo akivaizdoje. Taigi, žmonės pasaulyje yra labai dažnai stabmeldžiai. Bet žmonijos patirtis yra pakankamai ilga. Ir žmogus kaip toks pakankamai ilgai buvo tyrinėjimas. Todėl daugiau ar mažiau žmonės jau yra suradę, kas yra gera ir kas yra pikta. Ir atkreipkime dėmesį. Pasaulyje žmonės net be Dievo gali būti išauklėjami pakankamai susivaldantis ir aukštos moralės, jeigu kaip mes vertintame ar ne. Ir iš tikrųjų sugebantis daug pasiekti, sugebantis nugalėti savo ydas ir prisiimti kažkokius naujus gerus įpročius. Pasaulis iš tikrųjų daug gali su savo kūnu. Ir vis dėlto dvasioje tai neturi jokios reikšmės. Nes nėra tikrojo ryšio su viešpačiu. Nėra tikrojo bendravimo su Dievu. Nėra paties Dievo gyvybės ir pažinimo jų gyvenimuose. Žmogus turi teisingai sureguliuoti savo širdies imtuvą, kad galėtų pažinti Dievą, kad galėtų patirti jį. Taigi žmogus be Kristaus yra miręs. Ir dar viena tiesa, kurią noriu paminėti. Žmogus be Kristaus vergauja nuodėmį. Niekaip kitaip neįmanoma gyventi. O ką reiškia vergauti nuodėmį? Aš bandau įvertinti savo paties patirtį iki tol, kol aš buvau be tikėjimo ir be Kristaus. Ir aš nugyventų gyvenimo iki savo atsivertimo irgi savotiškai džiaugiuosi. Ir netgi labai džiaugiuosi. Ir žinot, ko džiaugiuosi? Kada gyvenau be Kristaus, nebuvo jokio vidinio konflikto. Aš norėjau ką nors daryti ir ramė dūšė su džiaugsmu darydavau. Ir džiaugdavausi tuo, ką padaręs. Kaip pavyzdys, labai grubus pavyzdys toks irgi. Atėjo metas, kada pradėjau vartoti alkoholį. Ir kada būdavo šventės ir nuspręsdavau vartoti alkoholį, tai kartais jį pavartodavau iki džiaugsmo pilnatvės. Ir tai būdavo džiaugsmas. Kai kuriems iš šono buvo matyti, kad tai yra be galo pavojinga, tai yra jau perdėtas va, tas vartojimas kažkoks, tai gali atnešti blogų pasekmių. Bet man asmeniškai tai buvo toks, kitą dieną atsibundi gyvas ir prisiminė, ką pridirbęs arba ko nepridirbęs, ačiū Dievui. Ir irgi džiaugiesi savotiškai, bloga. Skauda, ar dar kas nors, prisieki, kad daugiau ne už jokius pinigus. Bet ateina metas vėl džiaugsmas, kas ten tie vargai. Ir daugelį atvejų, čia yra labai grubus toks fizinis tas šitas pavyzdys. Bet dvasioje žmogus nori kažko, geidžia kažko, su džiaugsmu daro ir džiaugiasi arba verkia dėl pasekmių. Biblija sako, kad yra žmonių, kurie neužmiega blogo nepadarė. Kai kurių žmonių prigimtis tokia, kad žmogus džiaugiasi, kam nors pakenkęs. Ar įsivaizduoja? Biblija sako, tas, kuris daro nuodėmę, tas, kuris nepažįsta Dievo, tas, kuris nepažįsta tikrosios tiesos, jis daro tik nusikaltimą ir vergauja tam. Ar tai su džiaugsmu? Ar tai apgailestaudamas, kad negali nieko pakeisti? Darantis nuodėmę yra nuodėmės vergas. Ir kraštutinį tokio nuodėmingo gyvenimo aprašymą mes randame laiško romiečiams pirmojo skyriaus pabaigoje. Atkreipkime dėmesį. Žmonių gyvenimai pilni pykčio, pilni nesantarvės, neapykantos ir visokių blogybių. Tokį pavyzdį dar noriu duoti. Kartais vat šeimų gyvenimai. Dauguma iš prigimties yra skatinami jungtis į poras ir kurti šeimas. Dažniausiai taip yra. Bet, mylėjai,
Kaip yra gražu galvoti apie amžiną meilę, kaip yra gražu galvoti apie šeimininę santarvę. Bet nagi apsidairykime ir įvertinkime, ar mes matome daugelį tų šeimų, kurios gyventų santarviai, kurios gyventų vienybei, kurios būtų, kur žmonės vyras ir žmona ir vaikai būtų laimingi. Nepykit, aš gal esu pesimistas labiau toks, ar ne? Galbūt jūs paveikslą mato kitą pasaulyje, bet aš pats sau sakau, kad iš tikrųjų retoj šeimoj, kad ir kaip gražiai bekalbėtų žmonės apie sąjungą, kad ir kokie gražus bebūtų palinkėjimai vedybų metu, retoj šeimoj iš tikrųjų yra pasiekiamas rojus, yra pasiekiami tie tikslai, kurie Dievui yra duoti šituose dalykuose. Ir kad aš sakau, kad namuose nesantaika, pykčiai, barniai, nesutarimai, kai kurie ima prieštarauti, ką, ne, tu ką, nepažįsti gerai gyvenančių žmonių, laimingų žmonių? Aišku, pažįstu. Tačiau didysis daugumos paveikslas koks? Nėra pats geriausias, švelniai tariant. Nėra pats geriausias paveikslas, ar ne? Taigi, žmogus vergauja nuodėmiai, vergauja jais su džiaugsmu ir kartais net nesuvokia, kad daro blogą. Kad visas gyvenimas yra nuodėmė. Arba visas gyvenimas yra nusikaltimas. Atkreipkime dėmesį, kartais net ir mes skaičiuojam. Aš tą padariau, vieną nuodėmę padariau, antrą nuodėmę padariau. Žmonės pasaulyje sako, aš nieko blogo nedarau. Tai ką ten, vieną padariau kažkada darbelį, kitą darbelį. Ir skaičiuoja nuodėmes, kartais bandydami prisiminti Dievo įsakymus. O realybė yra tokia, tiesos atžvilgiu, teisingumo atžvilgiu. Visas gyvenimas yra nusikaltimas. Žmogaus gyvenančio be Kristaus gyvenimas yra kalto gyvenimas. Labai dažnai net tikintieji bažnyčioje neišsivaduoja nuo kaltės sekusios juos iki šiandien dienos iš praeities jausmų. Kai kurie veiksmai, kai kurie padaryti darbai, kai kurie sprendimai kamuoja net iki šiol. Netikintis Jėzumi Kristumi, kuris turi Dievo pažadą, jeigu tu man vieną kartą išpažinsi nuodėmes, jeigu tu vieną kartą atgailausi, aš atleisiu tau ir apvalysiu nuo pikto, sako Viešpats. Bet kartais mūsų širdyse tas apgailestavimas dėl to, ką mes esame padarę, ką esame nusprendę, vis iškyla ir neduoda ramybės. Ir žmogus gyvena kaltės jausmo veikiamas. Ir iš to kyla daugybė problemų. Žmogus negali būti linksmas ir laimingas ir apdovanoti kito savo laimę dėl to, kad kaltė liūdina jį, atima džiaugsmą ir verčia būti piktu. Žmogus be Kristaus yra miręs dvasioje, vergauja nuodėmiai, yra kaltas, ir neturi tikro pažinimo ir supratimo. Labai paprastas dalykas yra, iš tikrųjų, vargu ar yra žmogus, kuris nepagalvotų apie tai, kam jis gyvena, koks gyvenimo tikslas, kokia prasmė. Nesusimastų, kas bus po mirties. Ir žmonės pasaulyje turi pačių įvairiausių atsakymų. Pačių įdomiausių. Ko tik nėra sugalvota. Ir vis dėlto tikro įsitikinimo nėra. Man pačiam teko kalbėti su žmonėmis, galbūt ir jums yra tekę kalbėti net ir tikėjimo klausimais. Išeikim į gatvę, susistabdykim žmogų ir paklauskim, ar tiki, kad Dievas yra? Koks atsakymas? Taip. Ir aš labai dažnai pakartoju klausimą, bandau, ar tu tikrai tiki? Ir matyt, mano akė šviečia didelę, juokauju dabar, didelę meilę, didelio nuoširdumu tokio. Nes antras atsakymas būna labai dažnai toks. Nu, žinai, vaikeli, niekas nebuvo, niekas ten nesugrįžo, niekas nepapasakojo. Mes nežinom, ar yra Dievas. Bet aš kalbu poterius, einu į bažnyčią ir ką tai sako?
Iš tikrųjų žmogus netiki. Jis sako, kad tiki. Bet giliai širdyje netiki. Bet dėl šventos ramybės, kad jeigu kartais yra kas nors, aš galėsiu tarsi pasakyti, Dieve, aš jau į bažnyčią, aš poterius kalbėjau, atsiminėt laiduose buvau, ten Kalvarijos kalnus nuėjau, dar kažką tai tokio, jeigu žinot apie ką tai, ką tai reiškia, tai sakinėjai, ne? Tai liūdija didelė bėda, dvasinė bėda. Žmogus neturi tikro pažinimo, neturi tikro supratimo, neturi tikrų atsakymų. Bet ar mums tas labiausiai rūpi? Tikri atsakymai. Kažkas iš išorės spaudžia, dirb, nemiegok, būk turtingas, linksmai leisk laiką, užaugink vaikus, užauginai vaikus, dabar keliauk, pagyvenk tikrai gyvenimą. Dabar pasigydyk. Nu ir atkeršyk savo priešam. Visokių dalykų yra pasaulyje. Laiškas Efeziečiams 2 skyrius 12 eilutė sako, žmogus be Kristaus gyvena be vilties. Be vilties. Ilgesnė kalba, ką reiškia gyventi be vilties, be kokios vilties, nes dauguma žmonių kažko vilėsi. Kai kurie vilėsi milijoną išlošti. Nepatikėsit, kai kurie vilėsi išlošti 6 milijonus dabar. Arba 12 milijonų. Pašvečia tam savo gyvenimą, savo pinigus. Kiti vilėsi, kad tas, kuris darė blogą, pasikeis. Kiti vilėsi, kad patys pasikeis, nieko nedarydami. Yra pačių įvairiausių vilčių. Pačių įvairiausių vilčių. Apie dievišką viltį yra pasakyta. Dieviška viltis teikia gyvenimą, teikia gyvybę. Statydina gyvenimą. Žmogus be Kristaus neturi savo gyvenime į ką atsiremti, kaip tik tai į save patį ir į savo jėgas. Ar taip yra su Kristumi? Kristuje Jėzuje laiškas Efeziečiams 2 skyrius. Paskaitykime dar kartą. Dievas atsiuntė savo sūnų Jėzų Kristų. Ir noriu dar kartą paskaityti, ką padarė su mumis ir su tais, kurie tiki Jėzumi. Dievas, skaitau nuo 4 eilutės, apstus gailestingumą iš savo didžios meilės, kurią mus pamilo. Mus mirusius nusikaltimais atgaivino kartu su Kristumi. Arba prikėlė iš mirusiųjų kartu su Kristumi. O tai reiškia ką? Tai reiškia, suteikė progą patirti patį gyvąjį Dievą, kuris kitu būdu, jokių būdų nėra pažįstamas arba patiriamas. Būti prikeltų iš mirusiųjų per tikėjimą Jėzumi Kristumi reiškia turėti galimybę pačiam pergyventi, jeigu taip galima pasakyti, Dievo artumą. Įsitikinti Dievo buvimo. Kitoje rašto vietoje sako, šventoji dvasia, kuri yra duota tikinčiajam, liūdėja jam, kad jis yra Dievo prikeltas ir yra Dievo vaikas. Yra vidinis Dievo duotas įsitikinimas ir įtikinimas, kad Dievas iš tiesų yra. Ir atsiranda tikrasis gyvas bendravimas su Dievu. Taigi, prikėlė mus Kristuje. Ir skaitome toliau. Nes jūs malonė esate išgelbėti, kartu prikėlė ir pasodino danguje Kristuje Jėzuje. Pasodino danguje. Kristuje Jėzuje. Kur jūs dvasioje esate dabar? Danguje. Kur esite po mirties? Eisime į dangų. Ir mes esame Kristuje Jėzuje. Kokią poziciją užima Kristus Jėzus danguje? Sėdi Dievo Tėvo dešinėje ir yra apreikšta, kad Jėzus Kristus yra visokios galybės, valdžios, dvasinės arba pasaulietinės, fizinės valdovas ir šeimininkas. Jėzuje Kristuje jūs sėdite valdovo pozicijoje.
tai turi būti priimta tikėjimu. Jėzus yra valdovas, su Jėzumi valdovas, kas yra kartu su juo? Tikinti žmogus. Ir va šitoje vietoje jau yra iššūkis. Brangiai, ar mes gyvenam pagal šitą Viešpaties apreiškimą? Pagal šitą Dievo mums apreikštąją poziciją. Sako, dvasioje per Jėzų Kristų štai, kas jums yra dovanota. O mes kur esam? Gali būti, kad mes nepakylam toliau, kaip tik tai, nežinau, iki lubų gal, iki debesų, o į dangų neįžengiam. Taigi, Kristui esame danguje ir mums yra skirta ateinančiais amžiais Dievo gerumu parodyti mums beribius malonės turtus Kristuje Jėzuje. Todėl jūs esate Kristuje sukurti geriems darbams. Štai ir kontrastas. Laiškas Romiečiams 5 skyrius. Būdami pateisinti su per tikėjimą Jėzumi Kristumi, ką turite? Turite ramybę Dievo akivaizdą. A kodėl ramybė? A kodėl jūs galite būti ramus Dievo akivaizdą? Ką, Dievo įstatymai jums nebegalioja? Ką, Dievo žodžio nebereikia laikytis? Ar jo įsakymų vykdyti nebereikia? Ko jūs čia tokie ramus? Skatinu jūs mąstyti, ko jūs tokie ramus? Biblija sako, mes turim ramybę su Dievu ir kartais tikinti jie sako, aš ramus? Kodėl ramus? Iš tikrųjų yra didelė tiesa. Kiekvieną mūsų netesėjimą, kiekvieną mūsų nusikaltimą, kiekvieną mūsų ydą Kristus užpildė savimi ir padarė mus tobulus. Dabar per tikėjimą Jėzumi Kristumi Dievo akivaizdoje mes esame lygiai tokį pat tobulėję, koks yra Jėzus Kristus. Ir kadangi tam tobulumui arba teisumui Dievas nebereikalauja mūsų asmeninių darbų įgyvendinti ir įvykdyti, va čia mes galim būti ramus. Ir pagoda kokia? Sako, kai Kristus mirė už tave, už tavo nuodėmes, už tavo kaltes, tam, kad sutaikytų tave su Dievu, tu iš tikrųjų to susitakinimo dar net nenorėjai. Tu davai priešas ir buvai nusikaltėlis. O Kristus jau sakė, aš jį myliu ir mirsiu už jį. Ir kada mes to patikime, Dievas mums dovanoja tobulą nuodėmių atleidimą ir tobulą teisumą. Ir dar daugiau. Laiškas Romiečiams sako, tau yra paruošta visa Dievo išmintis, visa Dievo jėga, visas aprūpinimas tam, kad tu galėtum teisingai gyventi šiandien. Atsimenat žodžius? Iš jo mes gauname malonę, kurioje stovime šiandien. Ir ateityje, kas mūsų laukia? Viešpaties palaiminimas. Ateityje Viešpats parodys mums malonės savo turtus, savo didį galestingumą. Laiškas Romiečiams sako, dabar, kada jūs esate prikelti kartu su Kristumi, Kristaus gyvybė jūs išsaugos ir iš bėdų, kurios yra žemėje, ir iš amžinio teismo nelaimės arba pasmerkimo. Visa tai darys Viešpats Jėzus Kristus. Mes galim būti dėkingi, galim būti džiugus, galim džiaugtis Viešpaties išlaisvinti didelėje laisvėje ir džiaugsmai, bet Viešpats primena, brangieji, tu esi įkeltas į Jėzų Kristų kaip savo laiku nuojaus šeima į nuojaus laivą. Ką tu veiki tame laive? Kai nuojaus šeima suėjo į jo paties pastatytą laivą išgelbėjimui, Dievas uždarė duris ir nuojaus pasidarė visiškai saugus nuojaus arkoje pastatytoje. Taip? Ir jis buvo tobulai išgelbėtas. Panašiai esame mes. Tie, kurie esame Jėzuje Kristuje, mes esame jame kaip laive, esame tobulai saugus. Ir dabar ką mes veiksime? Ką Dievas sako mums veikti? Kadangi aš esu tobulai saugus, duosiu pavyzdį, vėl Leonora su Jūratė labai gražiai sėdi, aš galiu atsisėsti, pasimti pultelį ir sakyti, ačiū Viešpatie, jėga,
Aš teisus, aš esu dangoje, aš esu išgelbėtas. Televizorius, sulčių, šitas stiklainis arba taurė ir ledų gabaliukas dar koks pavalgyti. Šaunu, viešpatie, man atleista. Sėdžiu, geriu sultis, žiūriu teliką. Ir nieko neveikiu, arba veikiu savo paties malonumą. Ką Dievas sako veikti? Ką Dievas sako veikti? Viešpats sako, aš tave padariau saugų, aš tave apgyventinau tobulame dieviškame saugume. Aš tau pažadus daviau amžinuosius, nepaleisiu tavęs, nepaliksiu tavęs, bet aš tau duodu paties Kristaus dvasę. O Kristaus dvasė tavyje, ko trokšta? Ar mėgoti prie televizoriaus? Ne. Viešpats sako, Kristaus dvasė tavyje trokšta vykdyti Dievo valią. Skelbti Dievo valią žmonėm, rūpintis vargšais, mylėti visus žmonės taip, kaip pats Kristus mylėjo. Kristaus dvasė tavyje ragina, sako, gyvenk va šitą naują, tau duotą gyvenimą ir būk džiugus dėl to, būk laimingas dėl to. Ir va čia yra mums iššūkis. Jūs prisiminote, apaštalų knygoje yra aprašymas, apaštalai Petras ir Jonas buvo primušti už tai, kad jie liūdėjo viešpaties Jėzaus Evangelijoje kitiems žmonėms ir jie ėjo namo, po to, kai juos jau paleido. Jie ėjo namo džiaugdamiesi. Man sunku įsivaizduoti, atsimenate šitą istoriją. Jie ėjo namo pilni džiaugsmo, kad buvo palaikyti vertais gauti lazdų dėl Jėzaus vardo. Ką noriu pasakyti, mylėjai? Ar matote dvasios skirtumas tarp jų ir mūsų? Ką lazdos? Ką išbandymai? Ką sunkumai? Nu to dar betrūko, viešpatie, tai kam tu man reikalingas? O ten būsena tokia. Vykdo viešpaties valią, leidžia Kristaus dvasį veikti juose ir netgi jeigu fiziškai gauna per šonus, dvasia juose džiugauja, ir linksminas ir sako, uhu, va čia tai gyvenimas, va čia tai mes patyrėm. Apaštalas Povilas porą kartų buvo užmuštas ir išliko gyvas ir garbina viešpatį. Mes sakytume, nedaug tai Dieve man tokio gyvenimo. Bet matos skirtumas, Kristaus dvasia mumise ragina gyventi apaštalo Pauliaus, apaštalo Petro, apaštalo Jono gyvenimus. Ir mes, būdami saugus Kristuje ir neleisdami savo drąsiai vykdyti Dievo valios pažintosios, mes apiplėšime save pačius, savo pačių dvasę ir savo pačių gyvenimus. Ar aš aiškiai kalbu, kažė. Kristus mums tą gyvenimą dovanojo. Sako, taip tu esi saugus, taip tu esi manyje, taip aš esu su tavim. Ar tik tiek? Ar tik tiek? Aš sukūriau jūs, sako, geriems darbams, todėl būkite drąsūs, kilkite, eikite ir darykite tai, ką žinote, kad Dievas liepia jums daryti. Taigi, mylėja, paraginimas. Mes turime didelį iššūkį pažinti mums Dievo dovanotą gyvenimą per tikėjimą Jėzumi Kristumi. Kaip pažinsi, kad Dievas tave saugo? Kokiu būdu? Aš sugrįžtu prie tų tradicinių pavyzdžių. Pažinsi, kad Dievas tave saugo namuose prie televizoriaus? Labai įdomi situacija. Kaip pažinsi, kad Dievas tave aprūpina pragyvenimo dalykuose? Jeigu mes sklandžiai dirbame, nemažai užsidirbame ir viską pasilaikome savo, ar mes turime galimybę pasakyti viešpats rūpinasi manim? Nu, nebent turėsime tokią nuostabią širdį, kad sakysime, viską, ką aš pelniau, Dievas man suteikė. Bet labai retai tai pasitaiko. Kaip pažinsi, kad Dievas yra tavo gydytojas? Jeigu tu esi sveikas, kaip pridikas arba kaip gintas. Kaip pridikas gal neteisingas pasakymas yra, čia gal tokia pašaipa. Pridikai dažniausiai būna sukirmyje.
šitą kai kurie, ridikėlį turiu galvoje. O ridikai, nežinau. Ką? Nekremija? Nu tai va, sveikas kaip juodas ridikas, reikėtų sakyti. Šitą, bet kada prispaudžia gyvenimas arba Dievas leidžia mums susirgti, mes turim galimybę pažinti, koks yra Dievas, išbandyti visą, kad Dievas mums yra palygęs ir pasižiūrėti, kaip jisai ką daro. Taigi, šiandien mes švesime savo vienybę su Kristumi, dėkodami už tobulą pateisinimą, už didelę mums dovanotą viltį, už nuostabius pažadus ir tuo pačiu gersime savo patiems paraginimą. Gyvenkime aktyviai, gyvenkime Kristaus teikimą gyvenimą ir žodžiais, ir darbais. Nebijokime išbandymų. Nes žinote, kad išbandymas darys jūs išmintingesnius ir sutvirtins jumise tikėjimą ir viltį. Galėsite pasiekti dar daugiau. Padėk mums Viešpatie.